PNS, Augustai, jūsų klausimas. Taip, aš dabar šiek tiek kitą temą, ponės Rupli, jums klausimas. Ar buvo sudarytos sutartys dėl koronaviruso komunikacijos paslaugų? Jei taip, tai su kuriomis žiniasklaidos priemonėmis? Na, tiesiog pakomentuokite, už kokias sumas, kur galima susipažinti su įkainiais, kiek išleista pinigų šiom paslaugom, kiek dar ketinama išleista. Tai čia pradžiai tiek, aš po to dar pratęsiu. Jo, žiūrėkit, jūs klausimą uždavėt jau ryte, jūsų kolega, aš pasakiau, kad mes atsakysime raštu ir mes tą padarysime pagal visus terminus. Noriu tik tai paaiškinti, kodėl. Tai iš tikrųjų tas pirkimas, kuris pasirodė savaitgalį formą liekame namie, jisai apėmė 40 žiniasklaidos priemonių, rajoninės spaudos, nacionalinės spaudos, interneto portalų ir iš tikrųjų, na, kiek konkrečiai mes žiniasklaidos priemonių keliuose paskelbėm, aš neturiu tos informacijos. Taip pat ir už kokias sumas, nes iš tikrųjų, sakau, žiniasklaidos šaltinių buvo labai daug. Dabar, kadangi BNS iškėlė klausimą ir viešųjų pirkimų tarnyba viešai pakomentavo, kad mūsų pasirinktas pirkimo kelias galbūt ne visiškai yra teisingas, tai mes rytoj susitinkam su viešųjų pirkimų tarnyba išsiaiškinti, kaip mes iš tikrųjų, na, kaip mes matome situaciją, kaip viešųjų pirkimų tarnyba mato situaciją. Reali situacija, reali gyvenimiška padėtis yra tokia, kad gyvename ekstremalios padėties sąlygomis ir iš tikrųjų, na, komunikacija apie koronavirusą vyksta sekant vyriausybės nutarimais, operacijų vadovo sprendimais, o šie gimsta iš medikų rekomendacijų, mokslininkų rekomendacijų ir taip pat sekant būtent COVID-19 ligos plitimą ar neplitimą. Tai konkrečiu šiuo atveju situacija yra tokia, kad balandžio 8 dieną, tai yra trečiadienį, vyriausybė priėmė sprendimą, kad bus ribojamas įvažiavimas į miestus. Tik tai tada buvo įmanoma žinoti, koks jis konkrečiai bus tas ribojimas ir siekiant, kad kuo platesnė visuomenės dalis sužinotų apie tos apribojimus, būtent buvo vykdoma ta kampanija Liekame namie, kuri, kaip jau minėjau, buvo skelbta per daugelį žiniasklaidos priemonių, keliasdešimt iš tikrųjų. Tai štai, turint omeny, kad spauda išeina, na, į spaudą atiduodama, sakykime, taip dieną prieš, tai mums reikėjo jau ketvirtadienį turėti tuos pirkimus pasidarius, tai dėl to mūsų supratimu sprendimas eiti per operacijų vadovo pavedimą ministerijoms, vyriausybės kanceliarijai, pirkti žiniasklaidos paslaugas. Jisai buvo tinkamas tam, kad mes galėtume kuo greičiau paslaugas įsigyti, nes skelbiamų derybų būdu, iš kaip jau minėjau, daugelio žiniasklaidos priemonių ir, na, paskelbti tą informaciją visuomeniai. Noriu pasakyti, kad tą darėme bendradarbiaudami su žiniasklaidos asociacijomis. Na ir vėlgi, mūsų įsitikinimu, tai yra kelias, kuriuo mes galime eiti, kai šalis gyvena ekstremalios padėties sąlygomis. Tai buvo tik pirmas etapas, tų etapų mes esame numatę daugiau, vėlgi bendradarbiaudami su žiniasklaidos asociacijomis, tačiau, kaip jau minėjau, kadangi viešųjų pirkimų tarnyba viešai pareiškė šiek tiek kitokią nuomonę, tai mes rytoj turime tą susitikimą, kurio metu, na, išsiaiškinsime, kaip iš tikrųjų turi būti su tais pirkimais ir jeigu viešųjų pirkimų tarnybos pozicija bus akivaizdi ir aiški, tai turėsime grįžti prie įprastinių viešųjų pirkimų. Tai trumpai tariant, situacija yra va tokia. Ir tai pasitikslinti norėčiau. Jūs minėjot, kad sumų įvardinti negalite. Negalite įvardinti šiuo metu ar apskritai sumų negalite įvardinti? Tai negaliu nei šiuo metu, nei apskritai. Kadangi, sakau, etapų yra numatyta tikrai ne vienas. Šiaip jau principas yra toksai, kad, kaip jau minėjau, mes tiksliai negalime pasakyti, kiek tęsis karantinas, mes tiksliai negalime pasakyti, kiek bus būtina informuoti visuomenę apie vyriausybės ar operacijų vadovų sprendimus, dėl to sunku kažką pasakyti. Tačiau, na, esminis principas, kaip sumanytas šis žiniasklaidos pirkimas, tai yra toksai, kad mes nesirenkame žiniasklaidos priemonių. Mes turime kažkokias tai grindis, ar tai būtų tiražas, ar tai būtų tai skaitomumas, lankomumas, ar dar kažkas, bet šiaip mes perkame iš visų, kadangi vėlgi suprantame ir sunkia žiniasklaidos padėtį. Tai žodžiu, sprendimas buvo toks, bet kaip jau sakiau, vis tiek lemiamą žodį tarė viešųjų pirkimų tarnyba. Tai yra savaime suprantama ir dėl to kol kas sakyti, ar šis sumanimas tęsis, negaliu, kadangi turime sulaukti viešųjų pirkimų tarnybos išaiškinimo. Tai kol kas gal tiek būtų. Dabar matau, kad Liepa jau įsijungė 15 minučių. Liepa, turit klausimą? Girdit mus?
Turiu klausimą, bet gal norės dar Augustas pabaigti savo Ne, tai gal klausimą. jau užteks, gal jau galit jūs užduoti klausimą. Tai aš turiu klausimą tiek jums dėl to tyrimo, kurį pats pasidarėte, ponia Surply, tai kur tai vyko, kada ir kokiu pagrindu jis jums buvo atliktas, jeigu algoritmas rodo, kad simptomus neturėjo, turbūt bent jau mes nepamatėm. Ir kitas klausimas, ponia Razmuvieniai, būtų, kiek medikų yra, atsiprašau, kiek, kuriuose ligoninėse slaugos jau yra atlikti tie masiniai tyrimai ir kokie yra rezultatai ir kodėl atsirinktos būtent tos ligoninės. Tai gal aš pirmą tada sureaguosiu, kaip jau sakiau, aš tiksliai neatsimenu, bet na, tai buvo, tas tyrimas buvo atliktas tada, kai jau tikrai atsirado pakankamai reagentų ir buvo galima tirti na, tikrai daugelį žmonių ir nebebuvo tų spuščių nei patikros punktuose, nei kitur. Taip aš simptomų neturėjau, tačiau, kaip sakau, na, jaučiau pareigą prieš kolegas, kadangi mano šeimos nariai prasirgo peršalimo ligomis ir skambinam ne kartą 1808, dėja mūsų ne vieno tirtis nepriėmė, tai tiesiog aš pagal galimybę paklausiau, gal būtų galima išsitirti darbe ir tas buvo padaryta. Tai dėl mano istorijos yra tiek. O dabar Daiva, jūsų tada klausimas dėl globos įstaigų. Taip. Gal galit vis dėlto papildyti, kur jūs ištyrė ir ko jūs paprašėt, nes sakot, kad neskambinat 1808? Ne, tai aš paklausiau kolegų, gal būtų galimybė, kadangi vėlgi nu, dirbame tikrai kiekvieną dieną ir su tai žmonėmis, kurie užsiima ir tyrimais tame tarpe, ir su sveikatos apsaugos ministerijos sistemos visais atsakingais asmenimis, tai tiesiog pasitirau dėl tokios galimybės. Tai kol kas tiek galiu pasakyti. Taip, Daiva, prašau. Taip, kadangi Lietuvoje yra apie 200 globos, slaugos ir paliatyvios medicinos įstaigų, tai sprendimas operacijų valdymo vadovo yra nustatyti prioritetai, kam būtent imami ėminiai. Tai būtent šios įstaigos 200 ir papuola būtent į tą prioritetą. Tai šiandieną, kiek žinau, yra būtent, kadangi yra Nemenčinėje, vykęs tas protrūkis, žydinys, tai Senevitoje šiandien jau pradėta tai atlikti, toliau bus, kiek aš žinau, irgi Antaviliuose ir toks eiliškumas, kiekviena apskritis, jinai turi tą pavedimą, žino savo tas, reiškia, globos slaugos namus ir ten bus atliekami tie ėminiai, tyrimai ir medicinos personalui, ir tiem ligoniukam, kurie ten yra slaugomi. Taip, kolegos, ar turite dar klausimų? Rankų nebematau. Rodo ne. Tai noriu padėkoti NVSC atstoviai Daiva Razmuvieniai, noriu padėkoti premjero patarėjui Jonui Kairiui, noriu jum padėkoti vertėjai ir taip pat noriu anonsuoti, kad nuo rytojaus keičiasi šiek tiek spaudos konferencijų, rytinių spaudos konferencijų laikas. Mes jas pradedame organizuoti pusvalandžių anksčiau, tai yra 9:30, vėlgi atsižvelgdami į vyriausybės darbo ritmą. Taigi rytoj 9:30 pas mus lankysis Valstybinės mokesčių inspekcijos mokestinių prievolių departamento direktorė Stasė Aliukonytė Šnirienė, kuri papasakos išsamiau apie beprasidedantį pajamų deklaravimą. Na, o po pietų, savaime suprantama, po vyriausybės posėdžio įvyks premjeros spaudos konferencija. Tai ačiū visiems ir iki pasimatymo.